Vėl tenka kalbėti apie Seimo viešbutį. Pastatas stovi savo ramus, bet yra nemažiau pavojingas nei Overlook viešbutis filme Švytėjimas. Todėl ruošiamasi nustatyti saugų atstumą nuo Seimo viešbučio, tai lygiai 25 km. Jeigu Seimo narys turi būstą arčiau, jis nebegalėtų apsigyventi viešbutyje. Reiškia, nebegalėtų įsivelti ir į skandalą. Sveiki. Ne. Žinokite, nes aš dabar pristatymą dar padarysiu prieš kamerą, o jūs tiesiog laukit manęs ir po to, kai užklausiu viską, mes pradėsim. Jūs laisvai elkitės, tiesiog žiūrėkit į mane, čia nieko tokio, nežiūrėkit į kamerą geriau, kad taip, gerai. Taigi, sveiki, Seimo kanceliarija galų gale sutiko atskleisti pavardes tų keturių Seimo narių, kurie gyvena Seimo viešbutyje, nors turi būstą Vilniuje. Kad daugiau neįvyktų tokių nesusipratimų, Seimas nusprendė papildyti statutą naujų punktų. Seimo nariai neturėtų galimybės gauti Seimo viešbutyje gyvenamąją vietą, jeigu turi butą ar namą 25 km apie Vilnių. Visa šita istorija paskatino sukurti naują nekilnojamojo turto projektą, apie kurį mums dabar papasakos jo vykdytojas Timūras Glaistutis. Taigi, sveiki. Sveiki. Malonu, kad domitės. Šiais laikais nereikia reklamų, kad parduotum butą. Užtenka tik tai pasakyti, kad yra laisvų vietų. Palaikykit man biškį, čia viską iškirpsim šitą, gerai. Taigi, plačiau papasakokite apie šį savo projektą. Šitas objektas vadinsis tai, kokioje vietoje mes dabar esame. O kokioje mes čia esame? Čia mes esame 26 kilometre nuo Vilniaus, taigi šitas butų kompleksas vadinsis 26 kilometro terasos. Nemanote, kad žmonės norėtų gyventi arčiau Vilniaus? Na tai žinoma, kad norėtų, bet mes ruošiamės dirbti su specifiniu pirkėju. Mūsų projektu turėtų susidomėti esami ir būsimi Seimo nariai. Pati minėjote, kad Seimo viešbutyje jau nebegalės gyventi jie ir gauti vietos, jeigu turi butą 25 km aplink Vilnių. Čia jau yra 26 km, šita taisyklė jau nebegalioja. Na, tai jūs manote, kad Seimo nariai norėtų įsigyti butus šito 26 km terasose vien dėl to, kad išsaugotų galimybę gyventi Seimo viešbutyje? Na taip, žinokite, perki butą mūsų objekte ir nemokamai gauni butą miesto centre Vilniuje Gedimino prospekte. Na, mato, dauguma Seimo narių turi butus Vilniuje. Na, kad turi, tai turi, bet geriau reikia parduoti ir investuoti į mūsų projektą, nes galiu pasakyti, kad reikia paskubėti, nes būtų kiekis ribotas 140. 140? O kodėl ne 141? Seimo pirmininkė ar pirmininkas bet kokiu atveju gauna apartamentus viešbutyje, o visi kiti turėtų šansą apsigyventi 26 km terasose. O tai butus parduosite tik Seimo nariams? Ne, galės pirkti ir kiti žmonės. Na, kasgi nenorėtų apsigyventi tarp išrinktųjų, bet pirmenybė, aišku, Seimo nariams. Na, gerai. Nusipirk, sakykim, Seimo narys pas jūs šitose terasuose butą. O kas bus, jeigu jo neišrenka kitą kadenciją? Tai ką tada darys? Na, tada jis galės šitą butą parduoti tam, ką išrinksi Seimą. Čia likvidus turtas, investicija, kuri visada atsipirks. Todėl Seimo nariai, paskubėkite. Tai gal tada ir pavadinimą reikėtų terasų keisti, tiesiog pavadinti Seimūniškės? Mes labiau galvojame apie parlamentarių augalą, bet kol kas liekame ties 26 km terasų. O čia bus kas nors ypatingo, pavyzdžiui, architektūros ar dizaino prasme? Ne, nelabai, nes čia bus tai vis tiek bus labiau ne tam, kad Seimo nariai čia gyventų, o tam, kad galėtų gyventi Seimo viešbutyje, bet aišku, viskas bus pritaikyta ir tuo atveju, jeigu parlamentarai visgi iš tikrųjų čia atsikraustytų. O tai, kaip įdomu, kas būtent čia bus jiems pritaikyta? Tai nei interjere, nei eksterjere nebus dailylenčių, net tvora nebus nieko apkalta. Reikalas tas, kad apkalta yra tai, ko Seimo nariai bijo labiausiai, bet užtat koridoriuje visur bus kiliminė danga, kad būtų galimybė susitarti po kilimu. Seimo nariai tą mėgsta.
O perkantiems bus kokių nors akcijų? Ne, bus tik frakcijų. Kompleksas bus suskirstas į kairės, į dešinės ir centro korpusus. Ir pagal pažiūras galima bus pirkti butą ir centro kairėje, ir ultradešinėje, kaip norisi. Aišku, bus dar ir požeminis parkavimas. Kam tas parkavimas? Dažnai Seimo nariams nutinka situacijų, kai iš gėdos norisi lysti po žemę. Va, Budbergytė neseniai per nuotolinį posėdį vyrą pasiuntė. Nu, kitiems girdint, gyventų čia, galėtų iškart prapult skradžiai žemę į parkingą. O dar kokia nors ypatinga infrastruktūra čia būtų? Galvojom, kad jei vis tiek čia iš tikro, na, apsigyventų bent 14 parlamentarų, galėtume išnuomoti geltoną autobusiuką, kuris nuvežtų Seimūnus į darbą, o vakare parvežtų namo. Kaip mokinukas? Taip, be to vidiniame daugiabučių kieme būtų tokia apvali aikštelė su soliukais. Praktiškai forumas galėtų čia gyventi Seimo nariai pasiginčyti, pasikolioti, jeigu nesuspėjo darbe. Ir šiaip šio daugiabučio bendrijos Facebook puslapis būtų beveik kaip Seimo plenarinis posėdis. Kada planuojate užbaigti projektą? Vystant nekilnojamo turto projektą sunkiausia yra ne užbaigti, o pradėti. Bet jeigu Seimo nariai matys potencialą mūsų sumanime ir projektą pradėsime greitai, leidimus gausime greitai, juo labiau, kad čiagi ne miestas, iki miesto čia dar 26 kilometrai. Na, tai turbūt dėkojame 26-ųjų terasų. Kaip... 26-ojo kilometro terasų. Aha, 26-ojo kilometrų terasų vystytojui projekto Timūrui Glaistučiui už atsakymus. Taip, ačiū labai. O dabar galiu į kamerą? Tai jūs galėjot jau tada sėdai, jau visą laiką galėjot. Tai kviečiu apsigyventi nuostabioje vietoje. Čia? Ne, tai Seimo viešbutyje.